Gerą pavakarį BTV televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, pirmasis vasaros savaitgalis, pirmasis vasaros saulėtas penktadienis. Na ir puolime, vos penkis kamuolius nusiemė tada svečiai iš Utenos, Gagičius, du su pražanga ir manau... Pasiulis, pataiko, iš tolimo nuotolio. Bernas, na, o Gagičius ne. Krofordas nebuvo variantų. 46 procentus tolimų metimų. Uho, Normanto blokas. Čepukai? Taip, Vaidu Čepukaičiu. Čepukaičiu blokas, nu. Taip, lengvai Normantas ir Krofordas. O taip, nieko nenorėjo daryti Erikas Venskus. Čepukaitis vėl nežiūri krepšį, tik ieško atakos tesinio. O čia, Vaidai, tas momentas, apie kurį kalbėjau. Prieš ir pats atakuoti man tai pasirodė. Oi, Valinsko pilotažas iki galo. Paulius sugrįžo, Urbanas ant suolo. Ne, čia ne gynyba. Gaurai. Teismo baudos aikštelėje mes nematome. Ties klaidos riba, žaidė Rumkauskas, Gecevičius taisys. Trys taškai. Ketvirtuoji bandymų, Martynas. Šiandien labiau pergalės, aišku, reikia Utenos komandai. Gecevičius iš kaip toli, pataikos. Kietas Normanto kontaktas ir koks blokas. Koks geras perdavimas. Kaip Margiris užmygo. Protingai Šulskis. Čia protingai Rumkauskas matė, kad nebespės, tiesiog pamušė kamuolį ir dabar gali. Iš karto gal reikėjo atakuot, pataiko Marius Rumkauskas. Lietkabelio puolėjas tikrai buvo žingsniai. Urbanas iš toli rizikuoja, Urbanas pataiko iš tolimo nuotolio. Venskui šansas, kiek gali nusimetinėti. 3 sekundės, man atrodo, buvo kaip ilgai. Venskus arba Lipkevičius. Alejupas iš viršaus ne, bet žemė oras derinį suveikė. Oi, oi, skučias nusisukęs. Pirminių žaidėjų sužaistas minutės. Gagičius vienas jų. Kairia ranka, koks techniškas vis. Kamolio valdymo brokas. Valinskas kaip išneša kamolį. Per kūpšą, kairia. Kaitės rizikinga. Krofordas lemiamas, sakyčiau, metimą. Deda tašką, tikrai manau, Krofordas. Taip, iš tiesų labiau pergalės buvo verti uteniškiai. Dar ir santykis pasiaiškino Urbaną su...